Šiandieną Žemės ūkio ministrų taryboje iš tiesų buvo pats pagrindinis klausimas svarstomas apie padėtį pieno rinkose ir apie finansinių priemonių paketą, kuris buvo skirtas valstybėm ir komisaras. Filas Hoganas jį pristatė ir galime pasidžiaugti, kad Lietuva yra viena iš tų šalių, kuri gavo procentaliai turbūt daugiausiai paramos lyginant su savo pieno gamybos lygiu ir netgi absoliučiais skaičiais esame 8 valstybė iš visos Europos Sąjungos šalių narių pagal absoliutų skaičių. Tai 13,3 milijonai eurų yra skirta tiesiogiai Lietuvos pieno ūkiams, kurios mes tos pinigus galėsime, manome, paskirstyti rugpjūčio, rugsėjo mėnesiais. Ir taip pat esame pasižadėję, kad lygiai tokią pat dalį, kaip pridėsime ir iš nacionalinio biudžeto. Reiškia, mes šiandieną šnekame apie 26 milijonų finansinį paketą. Buvo tik pabrėžta, kad į pieno gamybos lygį nereikės atsižvelgti, bet pagrindinis vis tiek dėl ko ir Lietuva gavo galbūt didžiausią tą paramą, kad reikės atsižvelgti į kooperuotus ūkius, tai reiškia skatinti kooperaciją, atsižvelgti į šeimos ūkius, kad šeimos ūkiai sugebėtų išlikti konkurencingi ir išsilaikytų šito krizinių laikotarpių, taip pat atsižvelgti tai, kaip ūkiai laikosi aplinkosauginių reikalavimų ir dar keletas tam tikrų apribojimų, neapribojimų, tiksliau faktų, kuriuos reikės atsižvelgti skirstant šitos pinigus. Šią savaitę Europos komisijoje pradės dirbti žmonės ir mūsų iš Lietuvos, ruošdami jau teisės aktus, mes savo Lietuvoje turime irgi atlikti namų darbą, susitikti su mūsų socialiniais partneriais, aptarti, kaip galėtumėm šitą paramą paskirstyti, į kokį laikotarpį atsižvelgti, į kokius ūkius labiau investuoti ir manome, kad visi šitos darbus padarysime per Liepos rugpjūčio mėnesį ir rugpjūčio mėnesio pabaigoje parama pasieks mūsų ūkininkus. Tai dar kartą tikrai norime pasidžiaugti ir padėkoti komisarui Filui Hoganui, kuris atsižvelgė į išskirtinę Lietuvos situaciją, į Rusijos embargo pasekmes, į pasaulinės krizės pasekmes ir vis tik tai ir Lietuvai skyrė išskirtinę paramą, tą, ką ir buvo pažadėjęs, tai prieita trečiadienį susitikimo su manimi metu.